Tai mes turim kaimynus, kurie turi vaiką ir jie gyvena, man atrodo, už sienos čia arba kažkur viršuje, nesu tikra. Kiekvieną mielą rytą ir kiekvieną naktį tas vaikas klykia. Nu, ta prasme, klykia, aš žinau, kad vaikai verkia, tai yra normalu, bet tas vaikas taip klykia valandų valandas, kad aš neįsivaizduoju, kai vaikas balso nepraranda. Nes žiauriai, žiauriai verkia, bet taip klykia, lyg, nu, tikrai, kaip per kokį siaubo filmą. Ir dabar, prieš man pradedant filmuoti kokį pusvalandį laiko, jisai irgi tas vaikas verkia mergaitė ten. Belen kiek verkia, klykia ir galvoju, nu jo, bus smagu filmuoti, tai va pabaigė. Tai jeigu pradėtų vėl kažkas klykti, tai jeigu ką, tai čia ne Danielis kitam kambarį. Tai sveiki visi sugrįžę į mano kanalą ir sveiki, jeigu esate čia pirmą kartą. Tai pagalvojau, kad apskritai į savo YouTube platformą su makijažu žengiau galbūt ne tą koją, nes iš karto pradėjau daryti visokius spalvotus įvaizdžius, dramatiškus įvaizdžius, kartais nelabai parodant, ką, kaip darau ir nepaaiškinant. Tai pamąsčiau, kad galbūt reikėtų mano kanale irgi tokių video, kurie yra labai paprasti, kur tiesiog žmonės, kurie galbūt tik pradeda dažytis arba kuriem yra įdomu sužinoti, kaip kiti žmonės dažasi, kokia yra kitų žmonių technika, tiesiog tokiems žmonėms video, kad jo, mano kanale tiesiog galėtumėte rasti ir tokių video. Tai tokio tipo video jau turiu apie antakius, kažkada labai senai dariau, galėsiu palikti linką apačioje, tai dabar pagalvojau, kad laikas atėjo šešėliam, čia turbūt yra tokia įdomiausia dalis, tai šiandieną darysiu šešėlių tutorialą. Nežinau, pasidalinsiu savo patirtimi, kaip aš dažausi ir kaip aš patariu dažyti šešėlius ir tuo pačiu akių pravedimą. Tai, kaip aš dažysiuos, tai, ką aš rodysiu, ką pasakosiu, kuo dalinsiuosi, tai yra tik tais mano nuomonė. Aš nesu jokia profesionali makijažo vizažistė, aš nesu perėjusi jokių kursų, viską, ką išmokau, tai yra pati žiūrint iš YouTube'es, pati eksperimentuojant, nes kiek žinot, aš labai mėgstu tai daryti. Tai yra tiesiog mano sava patirtis, aš neturiu jokio sertifikato ir tikrai nebūtina visko daryti taip, kaip aš darau ir aš nenoriu šiuo video jūsų priversti dažytis taip pat ir sakyti, kad tai yra vienintelis būdas, kaip dažytis. Galbūt aš pati esu neteisi, bet man su makiažu tas ir patinka, kad makiažas iš tikrųjų neturi jokių taisyklių, mano nuomonė. Kiekvienas mes suprantame gražų makiažą kitaip, kiekvienas turim skirtingas technikas ir manau, kad nei vienas nėra teisus ar neteisus. Tai yra tiesiog skonio reikalas. Tai va, tai tikiuosi, kad šis video bus jums naudingas, įdomus ir manau, kad galime pradėti. Jo, noriu daryti vieną akį su savo patarimais, kodėl aš darau ir parodyti, kaip darau. Ir kitą akį daryti taip, kaip aš nedaryčiau. Parodyti tą atvirkštinį variantą, kas gaunasi, jeigu aš taip nedarau, kaip aš darau ant kitos akis. Nu, žodžiu, manau, kad tiesiog pradedam ir pamatysit. Tai šita bus ta akis, kurioje aš darysiu taip, kaip aš nedaryčiau ir taip, kaip aš nerekomenduoju iš savo patirties, nes man neveikia dėl vienos ar kitos priežasties. O šitą akį darysiu taip, kaip aš darau ir jo. Tai visų pirma, pradėsiu nuo to, kad visada išsiplaukit savo šepetėlius. Nu, čia jau, manau, net nereikia sakyti ir čia nėra kažkokia technika ar kažkas, tiesiog norėjau paminėti, nes žinau, kad dauguma žmonių, pavyzdžiui, neplauna savo kempinėlių ir man tai yra keista, nes aš savo kempinėlę visada išsiplaunu pilnai prieš naudojant kiekvieną mielą kartą, nes man yra tiesiog nemalonu naudoti nešvarį ir man jinai kažkaip taip gerai net nesklaido mano makiažo, jeigu jinai yra gerai neišplauta. Tiesiog plaukite šepetėlius, na, ne po kiekvieno karto, galbūt žinau, kad nėra visada laiko plauti šepetėlius vos ne kiekvieną kartą po pasidažymo, tačiau jeigu naudojat kažkokias ryškesnės spalvas, ypatingai išsiplaukit, nes irgi mane kartą yra taip buvę, kad galvoju, ai, panaudosiu tą patį šepetėlį, su kuriuo ten kažką dariau, biškį pavalysiu ir ranką, paimsiu rudos spalvos ar kažkokios, padažysiu ir viskas bus gerai, bet iš tikrųjų tai ne, susimaišo spalvos, nieko gerai nesigauna, tiesiog jo. Kitas dalykas yra visada užtepti bazę ant savo akių, ant savo vokų prieš naudojant šešėlius. Tai tam galite naudoti specialią akių bazę, tam galite naudoti maskuoklį. Aš asmeniškai naudoju dažniausiai maskuoklius, man jie geriausiai veikia, todėl kad man jie paslepia visus šitus nelygumus ant mano voko, visas kraujagyslės, kurių, kaip matot, aš turiu tikrai nemažai. Tai aš visada noriu būti užtikrinta, kad nieko nesimato ir viskas atrodo labai
tolygiai, gražiai. Arba galite naudoti tokį dalyką, tai pavyzdžiui, šitą dalyką rekomenduoju, jeigu esate ypatingai riebeodės. Tai čia yra MECO Paint Po. Tobulas dalykas, nes išlaiko šešėlius labai gerai ir labai geras kibimas. Tai tikrai, tikrai pabandykit, yra nesveikai geras dalykas. Net ir sausiaodėm gerai, bet sausiaodėm gali šiek tiek būti per sausas, nes tai yra tikrai tokios sunkios konsistencijos produktas. Tai aš naudoju dažniausiai maskuoklį, tai šiandieną naudosiu iš Too Faced Born This Way, o dėl spalvos, tai nenaudokite per tamsių maskuoklių. Dažniausiai, bent jau aš, ką naudoju po pakeis savo maskuoklį, tą patį naudoju ir čia, kad tiesiog nebūtų skirtingos spalvos. Galite naudoti šviesesnį ir vėliau sulyginti spalvas, tačiau geriausia, manau, naudoti, kad tiesiog viskas gražiai atrodytų ir nesiskirtų spalvos. O ant kitos akies netepsiu nieko. Tai šiaip maskuoklį, manau, būtina tepti norint, kad šešėlį išsisklaidytų daug gražiau, būtų daug labiau pigmentuoti, nebūtų dėmių, ilgiau laikytųsi. Tiesiog dėl visų įmanomų priežasčių, kaip norit, kad atrodytų jūsų šešėliai, būtent dėl to reikia tepti bazę. Tai ką aš vėliau darau, ją galite išsklaidyti su šepetėliu, arba galite tai daryti su kempinėlė, jau su šita kempinėlė dažiau įsiveidę, tai jinai nešvari. Man labiausiai tinka išsklaidyti su šlapia ar pus sausia kempinėlė. Tai tiesiog viską prasklaidau per visą voką iki pat antakio. Dar vienas būdas, kurį galėjo daryti, pasimti tokį šepetėlį ir galiu dabar iš tikrųjų tai vis tiek padaryti. Tai vis tiek ne ant tos akies dariau, kaip sakiau. Nu gerai, nesvarbu. Ir taip nuvalyti po antakiu, kad viskas būtų tolygu, antakis būtų tiesus. Ypatingai, jeigu kažką pridirbot, man pavyzdžiui labai dažnai būna. Ir šiaip taip labai išsiryškina antakis. Na ir va, užlipau čia į šoną, bet nelabai kas matosi, kadangi spalvos yra tos pačios. Dar vienas dalykas, kurį noriu paminėti, bet kuriam dabar kaip ir dabar prieštarauju, tai kad aš bent jau visada dažausi akis pirmas ir tik vėliau visą likusį veidą, kadangi labai galima lengvai sugadinti, jeigu sugadinat akis, iš karto susigadina visas veidas ir nelabai galit ką padaryti. O jeigu pradedat nuo akių, jas sugadinat, tada dar galima nusivalyti viską ir pradėti iš naujo ir tik tada eit prie veido. Tai nedarykit taip kaip aš ir nešnekėkit 5 valandas po to, kai užtepat bazę, nes jinai gali subėgti. Tada kitas žingsnis būtų pasimti tokį ar tokį sklaidimo šepetėlį tame esmė. Šiandieną naudosiu Desert Oasis paletę iš BH Cosmetics, nes jinai man čia labai tinka. Tai pradedu nuo pačios šviesiausios spalvos, kuri būtų labai labai panaši į mano kūno spalvą, gali būti šiek tiek šviesesnė, gali būti šiek tiek tamsesnė, bet kuri būtų tikrai gan šviesi. Tai pasiimu šitos spalvos, nukratau ir praeinu per visą voką ir visur užfiksuoju, kad tiesiog neliktų kibimo. Tai darau būtent dėl to, kad man bus daug lengviau sklaidyti šešėlius, nebus tokių plėmų iš karto ir manęs tai neišgazdins, tačiau irgi yra visokių technikų, jeigu darote kažkokį spalvotą įvaizdį su spalvotais šešėliais, aš siūlyčiau nefiksuoti savo akių, kadangi su būtent spalvotais šešėliais yra daug geriau iš karto eiti su spalva ant neužfiksuotos akies, ką tik patepus bazę. Vienas iš svarbiausių dalykų turbūt yra užfiksuoti, tiesiog yra tų išimčių, kai yra geriau nefiksuoti, bet dažniausiai reikia užfiksuoti. Jau iš karto matosi skirtumas, kaip atrodo šitas vokas ir kaip atrodo šitas vokas. Tada labai svarbus žingsnis mano nuomonė yra pereinamoji spalva. Nežinau, ar taip vadinasi lietuviškai, bet tai yra tiesiog labai šviesi spalva, dažniausiai tai būna ruda spalva, kuri yra ta pereinamoji ir kuri tarsi sukuria tą vaizdą ant voko, kad šešėlis nėra tiesiog užteptas su linija, o jis yra lengvai, gražiai ir taip toliau tolygiai išsklaidytas. Tai tam aš rekomenduoju imti tokią kaip bronzerio spalvą, na, jinai tokia yra šiek tiek tamsesnė ruda. Galite taip pat imti, pavyzdžiui, man šitas iš Physicians Formula žiauriai tinka kaip pereinamoji spalva. Tai bet kadangi aš jau čia turiu paletę, tai imsiu šitą ir pasiimu tos spalvos. Ir kad ir kiek aš jos pasiimiau, aš visada nukratau. Tai ši čia yra turbūt vienas svarbiausių dalykų, kai darotės kažkokį makiažą. Jeigu čia dabar kalbu apie paprastą vakarinį ar dieninį, jokių spalvotų spalvų, apie tokį, kokį darau dabar, visada yra labai svarbu nukratyti šepetėlį, kad tiesiog nepadaugintumėt, jau geriau eiti po biškį daug kartų, nei kad paimti belenkiek tos spalvos, iš karto eiti ant voko ir iš karto sukurti tokią betvarkę. Tai ypatingai, jeigu dar tik tais pradėjot mokintis arba galbūt nesiseka labai gražiai išsklaidyti šešėlių,
tai patariu pačiai pradžiai labai lengvai, mažais judesiais, su mažai kiekio šešėlio eiti. Tai man irgi kartais būna, kad nesigauna, nes tiesiog pradedu per daug imti, per greit noriu viską pasidaryti ir tada gaunasi visokie plėmai, negražiai išsklaidyti ir taip toliau. Tai dabar eisim per šitą būtent raukšlės vietą. Tai čia yra raukšlė. Dažniausiai aš patariu pradėti nuo akies kampo šioje išorinėje dalyje ir tiesiog eiti grinai per raukšlę su kamaisiais judesiais, šiek tiek lipti į viršų. Galit lipti aukščiau, galit lipti žemiau, tačiau kažkoks tarpas nuo antakio ir nuo šešėlio pabaigos turi būti kažkoks. Aš kartais irgi būna padauginu, nes man gražu, bet kartais gali tiesiog atrodyti per daug. Bet tuo pačiu ir nedažykite tik tais šitos dalies. Paeikite kitos raukšlės. Šešėlis maždaug turėtų baigtis, jeigu žiūrint nuo antakio šio kampo, kur baigėsi antakis, iki šio akies kampo. Tai maždaug turėtų šešėlis eiti čia, bet irgi yra labai daug išimčių ir dabar visokių madų. Ir dar vienas dalykas, tai pavyzdžiui, kaip laikote savo šepetėlį. Jeigu laikysit šepetėlį prie pat ir pradėsit sklaidyti, iš karto prarasit kontrolę ir galit sugadinti šešėlį, labai stipriai spausti, sukurti plėmų, kurių vėliau neišsklaidysit. Geriausia eiti kuo toliau, aš dažnai laikau arba per vidurį kažkas tokio, arba kuo toliau. Ir tada labai labai švelniai eiti. Niekada nespauskit šepetėlio, nes tas irgi... Ir taip pat galite šiek tiek užeiti čia. Na va, ir dabar pasimsiu kitą, manau, šepetėlį. Čia jisai atrodo taip pat, bet čia yra kitas šepetėlis ir jis yra biški murzinas, tai va, puikiai tiks. Ir dabar iš karto pradedu nuo tamsios spalvos, einu į ją. O Jėzus, kiek daug paimiau, nenukratau, einu šiek tiek arčiau. Ir pradedu dažyti ir sklaidyti per visą akį. Nu jo, čia šiek tiek aš nenorėjau taip blogai padaryti, bet taip gavosi, tai tiesiog norėjau parodyti, kad jeigu iš karto einat į tamsią spalvą ir pradedat visų pirma nenaudojant jokios bazės, iš karto matot, kaip atrodo akis, tiesiog pilna plėmų, subėgo į raukšlės, viskas negražiai atrodo. Kitas dalykas, su sklaidimo šepetėliu eiti tokiu dideliu iš karto į tamsią spalvą ir sklaidyti labai lengvai yra ir čia užeiti labai daug ir užeiti iš čia, na čia tiek daug neužėjau, bet tada imu šiek tiek tamsesnę spalvą, tai jau yra šita, dar ne ta pati tamsiausia ir labiau koncentruojus į kampą. Ir jeigu matau, kad padauginau per daug šešėlio, man labai patinka pasimti tokį mažą šepetėlį, jis yra labai labai purus. Ir praeiti per visur su juo, jisai neturi visiškai jokios spalvos. Dabar su šita akim nedarau nieko, taip ir palieku. Ir dabar į pačią pradžią galima dėti kažkokį blizgutį arba kažkokią labai šviesią spalvą. Visą laiką eikite į kampą su tamsesnė spalva ir į priekį su šviesesne. Tai tam naudosiu tokį plokščią šepetėlį. Einu šitą spalvą ir dažau kažkur iki raukšlės. Jau kai produkto tiek daug neliko pasklaidyti štai taip į priekį ir atgal. Ir lygiai taip pat galiu ir čia. Jeigu man trūksta pigmento, pasimkite Fix Plusą. Jokių būdų neimkite jokio vandens ar nieko panašaus, imkite kažkokį fiksuojamą priemonę, papurškit ant šepetėlio ir tada imkit blizgančią spalvą ir tada dar patepkit ant viršaus. Tai 100%, kad bus visas pigmentas ir tikrai matysis ta blizganti spalva. Ir dabar aš dar norėčiau patamsinti čia šitą kampą. Tai dabar pasimsiu štai tokį šiek tiek irgi plokščią, bet puresnį šepetėlį. Ir pasimsiu gal, žinot, kokios nori, gal šitą raudoną. Jinai gal nėra labai tamsesnė, bet aš, va, sumaišysiu ją šiek tiek, va, sumaišiau dvi spalvas, nukratau. Ir dabar taip lengvai sklaidau ir lygiai taip pat maišau su ta blizgančia spalva. O su blogai akim ką padarysiu, tai pasimsiu kitą sklaidimo šepetėlį, su kuriuo netepkite blizgučių, nes... Jie visur išsibarstys ir labai negražiai atrodys. Ir pradėsiu sklaidyti per visą akį. Nu gerai, aš tikrai manau niekas tai blogai nesidažytų, kaip aš čia darau. Bet tada paimsiu dar tamsios. Nu, nukratysiu, nes tikrai jau čia labai viskas baisigaunas.
ir dar bandysiu juos maišyti. Geriau jau pabiški ir kaip matot, lygiai taip pat kiek nubirėjimo čia yra nieko nenaudojant ir kiek nubirėjimo yra čia. Visiškai kitas vaizdas. Ir dabar ką darysim? Apatinę akies voko dalį. Apatinę dalį. Tai tam naudokite kokį nors mažą, jokių būdų nesklaidimo šepetėlį. Ne tokiu, kadangi su juo irgi labai užeisite visur, kur nereikia. Tam naudokite kažkokius mažesnius šepetėlius, pavyzdžiui, tokį mažiuką. Tiesiog kas jums labiau patogu. Ir su kuo neišsidursit akių, bet bus ir patogu prieiti. Tai ką aš darau su ta gerąja akim? Šitą gerąją akim. Pradedu tą šviesiausią spalvą pasimt. Nukratau. Tiesiog labai lengvai sklaidau. Ir dabar su blogąja akim pasiėmus tą patį šepetėlį, imu vėl tamsią spalvą. Nepradėkit, na, galit pradėti nuo tamsių, bet nepatariu pradėti nuo tamsių spalvų, kai dažote po akim. Ir ties tą blogąją akim einu iki pat kampo beveik. Na va, ir atrodo, lyg kažkas man davė į akį. O su šita akim... Tai galite eiti iki pat kampo, tačiau jeigu jau jūsų ta pereinamoji spalva yra gan tamsi, neikit iki pačia. Susikoncentruokit labiau ties šitą vietą. Bet kadangi tai yra mano šviesi pereinamoje, aš praėjau per beveik visur. Ir tada pasimsiu dar mažesnį šepetėlį. Manau, kad pasimsiu štai tokį. Jisai toks mažas plokščias. Tai padažiau čia po akim. Šiek tiek prasklaidžiau dar, jeigu man to trūksta. Tiesiog, kai dažate apatinę vietą, irgi dažykite kuo įmanoma šviesiau, bet šiek tiek padažykite, nes kartais irgi gan keistai atrodo, kai būna nepadažyta visiškai apatinė dalis, o viršutinė būna gan ryški. Nu, taip keistai atrodo. Ir dabar vienas dalykas, kuris padeda akiai šiek tiek prasiverti ir padidėti, o vokui irgi išraiškingiau atrodyti, tai yra pailuminuoti akių kampą ir po antakiu. Tai galite naudoti iš paletės kažkokią spalvą, galite naudoti prieš tai naudotą iluminatorių, kurį naudojat ant viso veido. Kadangi naudoju paletę, tai dabar naudosiu spalvą. Ir su jie tiesiog padažykit tai čia. Ir tada nedaug po antakiu štai šitoj vietoj. O šitoj pasiėmus tą patį šepetėlį. Paimsiu šiek tiek tamsią spalvą, kuri gali būti gan tamsoka, tai sakykim, štai tokia. Ir labai daug užlipsiu ir ant šešėlio, papačią ir čia praeisiu vos ne iki pat nosės. Ir po antakiu, praeisiu per visą antakį. Tai, nu, čia jau žiaurus man gavas pavyzdys, bet nieko tokio. Tai esmė yra tame, kad neužtepkit per daug, nes tada susimaišo ir, nežinau, bent jau man asmeniškai, tai čia yra biški per daug ir jau nelabai gražiai atrodo. Ir lygiai taip pat ir čia. Tai dabar nuvalysim po voku. Tai pradėsiu gal nuo to, kad kaip nuvalyti. Tai pasimkite sausos pudros, pasimkite kažkokį tai puresnį šepetėlį didesnį, paimkite šiek tiek tos sausos pudros, nukratykit, arba nenukratykit, ir tada taip tiesiog ir nieko neliko. Ko niekada nedarykit, tai nevalykit su ranka, todėl kad iš karto viską ištepliosit, aš iš tikrųjų tikrai nenoriu taip daryti. Bet dabar pasimsiu tiesiog visiškai be nieko, jokio produkto, nieko, švarų, šepetėlį ir su juo nuvalysiu. Kaip matot, nusivalė, tačiau pusė šešėlio liko ant mano veido. Tai čia irgi yra dalis, kodėl aš pačiai pradžiai tapu šešėlis, o tik tada visą veidą, nes tokių dalykų gali vykti. Dabar akis yra baigtos ir dabar galime praeiti prie pravedimo. Tai pravedimui siūlau naudoti kažką tokio su tokia plunksna arba naudoti štai tokį dalyką ir imti gelinį, čia mano tik tais yra dabar nešvarus, ir imti gelinį pravedimą. Tai vėlgi, šiaip turėtų pravedimas kažkur jungtis lygiai taip pat kaip ir šešėliai nuo antakio galo iki šitos vietos ir tarsi su apatinė akies dalimi eiti viršų, tarsi kad šita linija kyla į viršų. Bet irgi priklauso, jeigu antakiai, sakykim, baigėsi labai aukštai, kaip mano, sakykim, tikrai šitas aukščiau, šitas žemiau, tai galbūt aš taip nedaryčiau. Kartais šiek tiek išeisiu toliau,
Bet ką aš siūlau daryti, nepiešti pravedimo štai taip, už tai, kad kai pasižiūrėsi tiesiai, viskas atrodys kitaip. Geriausiai, kai žiūri tiesiai, aš visą laiką pradedu nuo kampo, man yra geriausia, nes tada jau žinau, kad ta vieta jau padaryta, tai jau netiek daug liko. Ir žiūrint tiesiai, nepakeliant galvos, priešti liniją. Nupiešiau liniją ir dabar ne nuo pat kampo jungti su akim, bet kažkur nuo tai čia, kažkur nuo čia. Ir jeigu reikia, vėliau galima patvarkyti visus nelygumus ir pakelti tada jau voką ir jau tada čia viskas sutvarkyti. Ir ką tada darau? Pradedu nuo pat pradžios, kažkur nuo čia ir tiesiog tokį padedu kaip štampą ir labai labai prie pat akies tiesiog suvedu. Čia viską nuspalvinu ir dabar kažkur nuo čia šiek tiek einu į viršų, tada čia sujungiu ir čia sujungsiu. Spalvinu kiek įmanoma daugiau prie pat savo blakstienų. Ir man labiau patinka, kai pačiai pradžiai būna čia plona ir tada viskas storėja jau link galo. Ir ką dabar darysiu su kita akim, ta blogąja akim, tai pradėsiu labai storai piešt nuo pat pradžios. Ir eisiu nuo viršaus su linija ir tada nuo pat to paties kampo eisiu link apačios. Tai nežinau, ar matot, galbūt ir per kamerą atrodo normaliai, tačiau šitas pravedimas eina tiesiai, o kadangi su šitu pravedimu pradėjau eiti nuo viršaus ir vėliau atrodo nupiešiau tokį lanką ir vėliau čia dar pripiešiau, tai jisai tikrai nėra toks smailus, kaip kad šitoj pusėj, tikrai. Ir tada eina kitušas, tai bent jau mano asmeninė patirtis byloja, kad geriau pradėti nuo apatinių blakstienų. Tai aš pradedu nuo apatinių blakstienų todėl, kad jeigu pradėčiau nuo viršutinių, sakykime, jos dar neišdžiuvo, aš dažau apatinės, pakeliu blakstienas ir jos nudažo mano voką. Todėl visada pradedu nuo apatinių. Ir taip tarsi užsimerkinėt arba va taip eiti tokiais judesiais, kad tikrai būtų užtikrintai, kad kiekviena blakstiena yra padažyta. Ir dabar pradedu kitą akį ir pradedu nuo viršutinės, kas irgi nėra klaida, jeigu dažutės viršutinę, tai ir dažykit. Jo, ir dabar tiesiog dažysiu štai taip, kaip aš nedažau, matėt, kokiais judesiais aš dažau. Ir nežinau, ar matote, bet iš karto kitaip atrodo vaizdas. Ne taip gražiai blakstienas pasidažė. Ir dabar dažau apatinės. Ir šiek tiek spėjau prisiliest. Na va, tai dabar labai jokingai atrodau. Tikrai nenorėjau šitos akies specialiai tai negražiai padaryti, bet manau, supratote, ką turėjau omeny. Tai jo, tai toks buvo šitas tutorialas, šitas įvaizdis, šita pamokėlė kažkokia trumpa. Tai tikiuosi, kad šitas video jum patiko, buvo įdomus, naudingas, arba galbūt tiesiog jokingas, ką aš čia pridirbau su šitą akim. Ačiū labai, kad žiūrėjote ir tikiuosi, kad susitiksime kitą kartą kitame video. Čiau!